Yeah!
būdami pasileidžia tie veršiai išalkę prie močios. Lygiai kaip vyrai dabar, mane kai pamatė pareinant. Kad prie jūros verslo žvaigždžių prisidėjo ir prisijungė ir Lietuvos transporto, kitų transporto rūšių žmonės, kurie kuria Lietuvos ekonomiką, kurie įneša didžiausią indėlį į mūsų gerovę, mūsų šalies klestėjimą. Mūsų visų didžiulę padėką už jų nuveiktus darbus, jų darbų pripažinimą. Gero vakaro visiems. Ačiū. Gerbiamas merė, gerbiami mano kolegos, ministrai, ministrės, gerbiami klaipėdiečiai, visų mano kuruojamos transporto srities šakos pagrindinius kriterijus, kad mes esame ir sugebame ne tik tais krauti krovinius, vežti keleivius, bet sugebame tą daryti saugiai. Žiūrime visuomenę audrinančių ir jaudinančių renginių. Žvelgdamas į praėjusius metus, kartu su visais nuoširdžiai džiaugiuosi, kad Klaipėdos uostas tapo lyderiu tarp Baltijos šalių konteinerių krovoje. Padvigubėjęs Tačiau tokį sunkų išbandymą šiais metais patyrė ir patys nominacijos steigėjai. Prieš 5 metus įsteigdami šitą prizą, pavadinę į Anatolijaus vardu ir išrinkę simbolį knechtą, ar galėjo jie numatyti, kad vos po 5 metų jau naujas uraganas kėsinsis į Anatolijaus laurus. Tačiau žmonės nugalėjo stichiją šį kartą. Kai universitetui reikėjo teikti savo kandidatus į nominacijas 2004 metų Anatolijaus, mes susidūrėm su viena problema. Tų žmonių, kurie universitete dirba jūrai arba dirba uostu, yra tikrai daug. Ir jubiliejinio renginio gimdytoja ir iniciatorė ir siela Zita Talat-Kelpšaitė su šio puikaus renginio jubiliejumi. Ir kviečiu jūsus paploti nuo širdžiai. Šiandieną galiu, džiaugiuosi galėdamas nuo šios scenos pasveikti šį puikų žmonių būrį stovinti čia ir laukinti paskelbimo rezultatų, paskelbimo laureato. Tačiau manau, kad šį vakarą pralaimėjusių tikrai nebus. Ir čia esantis jūrinio verslo žmonės, kitų verslo atstovai, ir čia salėje sėdintis, kurių taip pat gausu šiandieną, visi yra verti šitų nominacijų. Gerbiamas ministras labai gerai įvertino jūsų praėjusių metų darbą. Aš taipogi noriu sveikinti visus jūs. Aš noriu jūs visiems palinkėti, kad 2005 metai būtų jums visiems nemažiau sėkmingi. Šiandien ypatingai džiaugiuosi vienos įmonės atstovų buvimu šioje scenoje. Eilę metų būdavo kviečiama laivų remontas. Tikėtis, kad visi čia salėje sėdinkys, kai ateis laikas ir būsit paprašyti, paimsim kastuvus ir eisim kaip nors padėti tvarkyti kovą. Aš manau, kad tai mes prisidėsim lygiai taip pat prie šitos nominacijos ir sekančiais metais visi mes gausim tokį prizą. Bent aš to tikiuosi, kadangi iš tikrųjų jau nejokaujant, o iš tikrųjų yra taip. Pirmiausia, visuomet išbandančius klaipėdiečius, visuomet mūsų kantrybę ir
mūsų sėkmę kartais išbandančius laipiriečius ir norėčiau jums palinkėti, kad būkite tvirti, būkite stiprus ir jeigu Lietuva, kaip The Economist yra pavadinusi Lietuva Baltijos tigru, tai aš pasakyčiau, kad Klaipėda, ypač uostas, yra ta aštrioji tigro iltis. Tai norėčiau palinkėti, kad būtumėt tokie visuomet ir na, linkiu.